Čia ir mano meilė. Mano senelis. Kaip kvepia elektros energija ir šiluma. Oi! Visi turėsim darbo dar daug, daug metų. Sveiki sugrįžę į Kriukus. Šiandien lankysimės laukuose, matysim šiek tiek technikos, matysim, kur bus sėjimas rapsas, žeminiai kviečiai, paliekami laukai, pavasariniai sėjai, ankštinėm kultūrom. Lankysimės biometanoj, na ir pamatysim daug kitų gerų dalykų. Ką, keliaujam. Va čia gerbiamieji gimsta daug gerų dalykų. Susiremontuoja technika ta, kuri nedirba ir šitoj vietoj turiu brolį, kuriuo džiaugiuosi, kad jis tą sugeba moka, jam patinka ir daro labai gerai. Derliaus nuėmimą vykdom senutėlių klasų, klas Lexion 460, 19 metų pas mus šitas kombainas. Čia ir mano meilė. Mano senelis čia yra. Mano traktorius. Aš su juo vežu grūdus. Vyksta derliaus nuėmimo darbai. Reikia viską išbandyti. Sėkmės, hybridė. Jo, gerų darbų visiems. Hebrite įsileidžia grūdai kuliant naktį, važiuojančiam kombainui, važiuojančiam traktui. Esam mano žeminių kviečių buvusiam lauke, derlių nukūlėm. Iš tikrųjų išbyro derlius truputėlį daugiau nei 7 tonas iš hektaro. Kokybė sviravo nuo pirmos iki antros klasės. Pagrindas kokybės, kodėl buvo kažkas antros klasės, tai buvo smulkių grūdų kiekis per didelis. Nes vežėm iš tikrųjų nuo lauko tiesiai į elevatorių. Sausi grūdai nuo 12 iki 14 procentų ir drėgmės buvo. Na, o šitam lauke pagal sėjomainos planą bus sėjamas žeminis rapsas. Pasirinkau veislę. Veislė bus Invigo 1170. Sėjos darbai šitam lauke bus vykdomi nenaudojant plūgo. Kaip matot, šiuo metu yra nukarjeriuota, seklus dirbimas, diskinių skutikų 5-6 cm. Bus naudojamas prieš sėją top-downas ir po top-downo bus sėjama rapido sėjamąja. Čia bus naudojamas dirvinis herbicidas. Nesvarbu, kaip matot, ne, kad atrodo daug šiaudų čia paviršiui, bet čia tikrai bus naudojamas dirvinis herbicidas. Nežinau, kad jis suveiks gerai. Tai ką, keliaujam. Jau keletą metų įsiverčiam ūkiją be plūgo, neardami. Na ir tikiu, kad minimalus dirvos dirbimas jis ir vyraus ateity. Esam žeminių rapsų lauke, kur buvo žeminiai rapsai, ne? Čia bus sėjami žeminiai kviečiai. Veislės tikrai nekeisiu. Etana pasiteisinusi, nekreipiu dėmesio šį vaizdus ar pokyčius. Pirksiu sertifikuotą sėklą. Sėkla bus apvelta beicų Kinto Plus su biologiniu priedu. Sertifikuotą sėklą iš Linas Agro perku jau keletą metų. Na ir nėra tokių laukų, kurie nebūtų gavę tokios sėklos. Su žeminiu kviečiu sėja turbūt šiais metais lygiai taip pat, kaip ir praeitais metais niekur neskubėsim. Visi turėsim darbo dar daug, daug metų. Iki tobulumo. Nu va, yra dar kviečių žeminių mano nekultų. Ir nenukulimo priežastys yra, aišku, besikeičiantys orai. Degė, karščiai, baisiausia, ne, dabar nukulti nori arba kuli per nelyg sausus, ne, 12 procentų drėgmės, tada skaldukų prisiskalda į krūvą, tada krenta klasė, atvalinėti vėl reikia, nu, sugadini derliaus dalį. Dabar vat, lietus palyjo, ne, nuo 20 drėgmės, tai nekulsi kviečių. Ir vėl, nu, reikia miežius imti, nes kitaip miežiai suguls. O dabar sustosim iš tikrųjų pupų laukę. Noriu brolio pupas parodyti. Ja, prisimena, šitam laukė buvo naudotas tompas pose jos ir kormas. Ir matot, koks pelėvirštis liko, ne? Bet pasižiūrėkit, jis neauga, jis yra toks va, nususėlis. Aš iš tikrųjų esu patenkintas taip, kaip veikia stompo ir kormo derinys. Esu be galo patenkintas. Ir matot, pasėlis yra tikrai švarus nuo pikžolių. Nu, koks derlius bus, pamatysim. Pasižiūrim mane, nu, ankštis yra visas apačioj, visa viršūnė yra tuši.
Ir grūdelis, ane, šiais metais, nu, jis yra toks, va, toks, va, jau, koks jau jis yra. Čia yra ne pupos, o yra pupytės. Kas nukulsit pupą ir turėsit 1000 sėklų masę didesnį nei 600 gramų, parašykit man, ką. Nes aš kažkaip galvoju, kad čia bus žemiau 500, čia bus kokie 450, 460 išdžiovintos. Lankomės UAB Biometana, kuri gamina elektrą ir šilumą iš atsinaujinančių žemės ūkio sukurtų šaltinių. Na, tai yra didžioji dalis karvių mėšlas. Einam pasižiūrėti, kas ten bus. Kam tos sistemos yra naudojamos? Jos yra naudojamos sukaupti dujoms. Pirmoji vieta yra vyksta maitinimas, tai ten iš dalies neužtenka karvių mėšlo. Bioorganizmams reikia maitinimo, ten yra įpilama kukurūzų silosą. Dabar uostysiu, kaip kvepia švarioji elektros energija ir šiluma. Einam. O, jūs nenorėtumėt, kad jūsų kompiuterio ekranai šviestų taip ryškiai šito kvapeliu. Bet kvapo negaliu jums perduoti. Remia kaimo plėtros fondas. Valstybės kryptis yra labai aiški. Džiugu ir sveikintina, jog atsiranda tokių žmonių, kurie galvoja truputėlį kitaip, investuoja į tai. Ir aš tikiu, kad ne vakar, ne šiandien, bet ir to tikrai bus gražu. Didėjant bioenergijos poreikiui, greičiausiai kukurūzų plotai Lietuvoje irgi didės. Toks klimatas, koks dabar ateina, kukurūzų yra tiesiog dieviškas. Va tokį birželį, kokį turėjom, tai va. Pienas gimsta ne Maksimoje, ne Lidlė ir ne iki parduotuvė. Bet va čia, va, čia gerbiamieji pienas gimsta. Ir tai yra be galo sunkiai gaunamas produktas. Gerbkim jį. Mokėkim didesnę kainą, nei mokam už vandenį. Nu ką, šiandien prakeliavom nuo mano ūkio iki kitos dalies, ane, beveik iki Žagarės, į Skaisgirį. Skaisgirį buvom biometanoj. Pakeliavom visą Joniškio rajono dalį. Matėm skirtingus derliaus nuėmimo darbus, jų atlikimo. Dieną, naktį, ane, skirtingos išbandytos techninės galimybės arba technikos mašinos. Buvo įdomu. Baigėsi pirmas vlogo sezonas. Ir jis baigėsi, aišku, kartu su derliaus nuėmimu ir su naujasėje. Buvo įdomus metai. Pasidalinau savo patirtim ir dalykais, kurie tiesiog tobulina jūs kaip žmonės. Ir tikiu, kad mes kartu einam tuo tobulėjimo keliu. Na, o į naują sezoną įeisim truputėlį su kitais vėjais. Ir laukim jo.